numatė rungtynės pralošėm vienu tašku. Buvo praktiškai mūsų rungtynės, bet žinot, kaip ir sakiau čia kažkurioje spaudos konferencijoje, kad krepšinis žaidžiamas 40 minučių, tai kažkaip nepavyko. Čia kaip sako, laimi komanda, pralošė treneris, tai šiandien aš pralaimėjau turbūt. Gal apie tą rungtynių pabaigą, tiesiog visus tos epizodus kažkokie buvo momentai, galbūt, kurie jūs labiausiai neramina, ar, sakykime, sprendimai, kurių labiausiai... Labiausiai neramina, kad mes negalim, geriausias mūsų žaidėjas negali prisimti kamuolį, tai akivaizdu, kitoj aikštelės pusėj pasiėmė Liuisas ir prisiėmė kamuolį. Tai va šitas gal tiesiog neramina, bet čia vėl nurašinėt ant nuovargio ar ant kažko, tai čia negali, čia tiesiog yra žaidėjo lygis ir tiek. Sužaisti pabaigas. Mes ir prieš rungtynės, ir aišku, per rungtynės kalbėjom, kad nepaisant tų pirmų, dar prieš tai trijų pralaimėjimų, tikrai visai simpatišką krepšinį rodė Pasvalys. Šiandien, aišku, irgi 39,5 minutės, na ir apskritai kontroliavot kažkokio, sakykime, pozityvo, ar kokie iš pozityvios pusės dalykai įstrigo, galbūt jums dabar taip galvojant? Pozityvas vienintelis bus, kai laimėsim pergalę, o dabar čia, sakyt, sukovojom, tai čia jau čia numalkėtas ta frazė, man atrodo, kad reikia ateiti ir sužaisti rungtynės ir pasim pergalę. Tai čia pagrindinis dalykas. Turėsim mokintis, kaip iššūkdyti nugalėto mentalitetą ir viskas. Vėlgi, turbūt, sakau, nesinori per daug į tą pozityvą, bet labai emocingos rungtynės ir jūsų, kai kurie vedantys žaidėjai matėsi labai užsivedę. Turbūt ir tai žiūrovų kiekis gal kažkiek irgi, nežinau, ar pozityviai nustebino, ar tiek kritikėtas, bet tikrai padėjo komandai. Ne, tai padeda, aišku, tai smagiau yra žaisti, kai arenoje yra žiūrovų, prie tušių arenų, nesmagu niekam žaisti. Tikrai komanda buvo užsivedusi ir žaidė su ko ir prašiau, su atiduoti visas jėgas, širdį. Tik pritrūko to šalto proto galė. Ir paskutinis klausimas dėl Brendono Tebo, nežinau, ar galite apie priežastis, kodėl šiandien nerungtyniavo? Tai jisai susimušė petį, bus išsamos tyrimai, pažiūrėsim, kiek jisai negalė žaisti. Ačiū su pergalę, bet galiu pasakyti, antros rungtynės iš eilės, mums varžovai padeda tas pergalės ir su Šiauliais namie padėjo, ir čia, bet tik džiugu, kad mes, kaip jums pasakyti, visas rungtynės, sakau, tiek įsitaškiau, kad nieko nedarėm, ką susidarė, nieko, antrą pusę dar, bet esmė, ką mes viską, viskas atbulai atrodo. Ir labai keista, kad mes paskutinę ten tą minutę sužaidėm taip, kaip, aišku, ten, kai Mineikis įmetė, panašiai buvo, bet mintis ta buvo. Paskutinė buvo mintis ta irgi, kad parodyt, kad eina tas mažiukas didelis statyti Mineikui, kad ir išbėgo. Ir realiai buvo pasakyta, kad tu nemesk iš karto, daryk driblingą, nes 2 sekundės yra labai daug. Visi žinot, 2 sekundės gauna išveičia. Tai jis padarė tą driblingą ir įsibėgėjęs paprasčiausia žmogus nesustojo. To sekoju, tai sakau, bent jau sakau, prisirašom savo, aišku, kaip sakant, Pasvalys padovanojo tą pergalę, bet prisirašom tą, kad paskutinę minutę mes sužaidėm tikrai neblogai. Kaip šiai vertinat visą, sakykime, antrą pusę ir galbūt ypatingai ketvirtą kelinį? Iki to buvo kažkokių gerų dalykų? Iš viso antroji pusėje buvo geresnių dalykų, nes mes akcentavom, nesąmonė, klausykit, žiūrėkit, pirmą pusę, viskas jie išpukašės. Viską aiškini, kad rizikuojam, tegu geriau metą tritaškį, tai Rumbauskas, įmes, bet treneris pasakė, tada tave neima piktis, nes tu pasakėjai, ką daryt, gavai tritaškį, čia trenerių tritaškis. O šiandien atbulai mes neinam nuo tų žmonių, aišku, galėva, žiūrėkit, vėl buvom dasyvė, Arlauskas įmetė 2 tritaškius, Rumbauskas, bet aš nežuoju, taip, bet aš nesakiau nieko. Realiai todėl, kad tai mano buvo pasirinkimas ir mes, kaip sakant, rizikavom. Tai savo, ne, bet visumoje, tai, klausykit, vėl vienį kartą pasakysiu ir pernai, sakiau, kai pradėjom, jeigu būtų pasakę, kad mes ten 5-6-0 pradėjom, šiais metais 4-0 du kartus žaista, išvyko ir žaista realiai, aš tikrai galiu pasakyti, su potencialiais Pasvalys tikrai nebloga komanda. Man aš ir prieš rungtynę sakiau, man labai patinka šiais metais, jeigu būtų da šitas, tas gėjai, tabas,
tai jis šiada būtų, manau, irgi vaizdų davęs. Tai tikrai man ta komanda tokia per tuos paskutinius 2-3 metus, kur aš žaidžiau su šitu, su Cibetu, tai man nu, tikrai tokia nežinau, kaip pavadinti, pasakyti, manau, ir draugiška, aš manau, pas juos turėtų ir klimatas būti geras, aš taip įsivaizduoju, nes nu, jie žaidžia gerai, tikrai žaidžia gerai. Tai va, tai labai faina, kad laimi tokias rungtynės. Taip, ir dar grįžtant gal prie to irgi pagalvojau, kuomet stebėjom rungtynės, Nojus Mineikis išėjo lemiamo minutėm sužaisti, tai jūsų, kaip sakant, irgi nuopelnas arba labiau idėja su gynybėm užduotimu ar dėl metimo? Mineikiu tikrai nedaugiau gynybą. Esmė vis tiek yra, jis tas žmogus, kaip sakau, net kartais nu, reikia jam to biškį, kartais ateina, jo visi šoka, pagazė, bet pas jį palauk nėra. Tai mes iš to norėjom, kaip sakant, kad jis gavęs atakuotų, nes mums, nu aišku, čia labai sukrito kaip ta situacija, labai patiko realiai ta situacija paskutinė, kai mes apsigynėm, nes mes turėjom, taip ir sakiau, kad tu nestovėk, kaip neduodi priimti, nestovėk niekada per atstumą, nes ta žiūrė, eik ir jis visą laiką tave stums. Nu, tai, sakau, viskas sukrito, nu, geras tas treneris. Šiaip, manau, turbūt ir pačiam smagu, aišku, gal norėtume ramiai. Klausykit, nu, smagu vėl savaitė viena rami, kai pralaimėjo tą savaitę, žino tokia. Bet šiaip toks emocinis fonas, tai labai geras buvo rungtynėse, nežinau, sakau, jum gal ir ten nervų daug sugadino, bet, pavyzdžiui, tas pats, aišku, Kadimas, Džekas, Martynas, Arlauskas, kokias emocijas rodė, ten gestai, viskas, esmė, nežinau. Esmė, kad tikrai, žiūrėkit, mes šiais metais kiek žaidėm rungtynių, nu, pirmos rungtynės atrodo su Kėdainiais ten 17 taškų, bet, nu, ten pabėgom, kaip sakant, Šiauliai, kokios paskutinės sekundė. Čia, nu čia su Šiauliais irgi ten buvo realiai padovanotos jau viskas rungtynės. Čia irgi tas pats. Žaidėm paskui Mažeikiuose, ne Telšiuose. Irgi ten pabėgom to gavinėjom paskutinių momentų. Tai visumoje, suprantat, kas ką rodo, kad mes turim to potencialo. Aš vat net neatsinešiu šito, kaip sakant, protokolo, bet man tik tai neramina tie kamuoliai po krepšiais. Jie, įsivaizduokit, mes jiems duodavom po 3 kartus atakuot. Nu, tai yra prabanga. Ypatingai rungtynių galėčiai, pirmus du kėlinius, tai jūs kartuodavot po 2-3 nu, kartus, ten va, matau dabar prieš akis 16 atkovotų kamuolių polime. Nežinau, ar norit komentuoti atskirai žaidėjus, bet kažkiek Aleksandras Marelija matosi, nu, bent jau plikai, sakykime, skaičius ir kiek rungtynės daug minučių žaidė, ne, nu, kaip vertinat kol kas serbo progresą. Nu, šiandien, nežinau, kažkaip jisai, Maikas išėjo, iš karto gavo 2 pražangas. Ir matyt buvo, kad nu, toj gynyboje jis toksai kažkoks, nežinau, įsitarkavęs, kai sakau, nu, bet esmė ne dėl to, kad nedarė tai, ką jam sakydavai. Marelija šitoj vietoj truputį protingiau žaidė. Ir aišku, šiandien jam tritaškius įmetė, buvo truputį lengviau ten. Buvo, žinot, labai sunkios rungtynės, jis jau tos emocijos kartais net pakenkė, kai galvotum dabar pralaimėjai, jeigu tai galvotum, kad tos emocijos kažkiek sumaišė. Bet kai laimėjai, tai gal padėjo tą. Čia visą laiką rasi. Bet sakau, galas sužaistas, aš manau, idealiai. Ir labai faina treneriui, kai galas va, toks būna įda su pergale. Gal būtum ir prametęs va, tą paprastą metimą, Maikas gal būtų, kaip sakant, abidina, kaip sakyt, nu, bet vis tiek mes tą padarėm. O čia sakau, kai pernai atsimenu su Vilkais paskutinę sekundę, kai buvo kažkur nusižiūrėjęs nuo realų, man atrodo, tą derinį ir tą pačią, tai tikrai yra faina, kai va tokios rungtynės. Ką? Jo. Tai ten tikrai faina buvo taip, tas dalykas. Tai ir šiandien tas, kaip sakant, buvo momentas, kuris tikrai, nu, maloniai jautiesi, sakau, ramiai galėsi namo važiuoti. Visą savaitę iki Žalgirio ramiai, su Žalgirio žiūrėsim, kaip bus.